jam pavyko apsiginti nuo jų tritaškio. Patys susikūrėm geras progas mokyvai, bet jie pataikėm. Jie pabėgo, aukštą galvą ir laimėjo, mes į vietą sveikinam vadovus. Taigi, džiaugiamės, kad laimėjom šiandien trečią vietą. Tikrai garbinga vieta ir nors kėlėm gal savo šiek tiek aukštesnius tikslus, bet norėčiau vyrus pagirti, kad tiek, kiek turėjom resursų, taip ir sužaidom, nes labai mažai susirinkdavom dėl traumų ir kitų aplinkybių. Tai čia jau yra mūsų problemos. O šiaip ačiū visiems, kur dalyvavo, ačiū kovom, šiandien irgi buvo tik penkiesa. Gerą kovą, pabėgiojom, pasportavom, šiek tiek daugiau įmetėm ir laimėjom. Tai va, ir norėčiau palinkėti gero naujo Covid-19 lygos sezono Pro Life Taurės visiems komandom sėkmės ir kad kuo mažiau būtų startimų sezonų.